Sveiki Kauno Žalgirio fanai, su jumis sveikinuosi aš Žygimantas Gečas ir šiandien pakeisiu Eglę Jurgaitytę, kuri šiek tiek apsirgo, bet mes šį sezoną pasimatysime ir dažniau. Jau netrukus prasidės pirmosios Eurolygos namų rungtynės čia prieš Cirvena Zvezdą. Bus karšta. Žinot kaip karšta bus? Va taip va. Va taip va karšta yra šiuo metu Žalgirio arenoj ir jūs netrukus pamatysite epizodus iš rungtynių, bet dabar keliamės pažiūrėti, kas vyko prieš mačą ir palaikysim žalią baltą. Žinokit, mes čia turim labai kietų tačkų šalia Žalgirio arenos ir čia šalia manęs yra Izidorius Paukštys. Kaip matot, neblogų automobilių čia pririnkęs, tai Izidoriau, mano klausimas, kokie yra paskutiniai tavo kiečiausi pasiekimai lenktynėse? Nu, turbūt didžiausias mano pasiekimas, tai su šitų krikšdėlaivių, kuris stovi man už nugaros, tai pernai metais tapau Baltijos šalių čempionu ir Lietuvos čempionu. Ok, ne kukliai, bet čia vyriausias automobilis iš šitų trijų, ne? Jo, jis labai jau amžiui, jis yra 92 metų ir įdomiausias dalykas, kad per paskutinius du sezonus šitas automobilis, nu, pernai metais galiu pasakyti, kad buvo greičiausias Lietuvos žiedo čempionate, šiais metais vienas automobilis mane laiku žiedė aplinkė, mačiau, kai sakiau rezultatus, tai 92 metų senukas, bet labai stipriai paspardo naują modelį. Vienas žibintas nudažytas raudonai. Kodėl? Jo, čia taip gavosi, kad mane žibintai va būdu buvo kaip tas dešnys tokie daryti, gaminti. Aha. Su LED markeriais. Ir molėtose turėjom stiprią avariją, kur ir priekis ir galas buvo mašinos sumaitotas, bet o ta lempa išliko viena sveika. O šitos lempos tokios taip greit būtų nieks nepagaminę, tai teko dėti paprastą standartinę. Ir kad nebūtų kaip visai baisi pilka, tai ją nudažiu raudonai. Paklausi vieną klausimą. Galim, pavyzdžiui, gal užkur trumpam? Ar yra šansų? Jo, galime, problemų. Užkuriau! Merso, čia yra įdėtas variklis V8, 5,5 litro, tai jisai turi 400 arklių ir 560 km. Nuvažiuojam. Žiūrim, ką čia išgirsim dabar, nes bus tiek, man atrodo, geras. Labai gerai. Paliukas. Tuoj apšildysim tepaliuką, duosim gazų. Nu čia man atrodo, žinok... Ačiū, mano širdis laiminga. Ačiū labai, sėkmės lenktynėse. Ačiū. Mes čia turim, žinokit, šiek tiek ir Latvijos fanų, iš Latvijos atkeliavusių Žalgirio fanų. Ką jūs labiausiai palaikot? Palaikot, kurį krepšininką jūs labiausiai Žalgirio mylit? Šmeita! Ir čia yra... White power. Latvijos geriausias žaidėjas, Šmitas. Žalgirio arenoje turime ir visokių nemokamų pramogų, viena iš jų yra pasidaryti nuotrauką ir, kaip suprantu, kažkaip nuotraukos dalis keliauja čia? Taip, tai dalis nuotraukų ten atsispausdina ir yra numeriukai ir mes klyvojame jas čia ir gaunasi Žalgirio logotipas naujas. We have some foreign fans from where? Greece. From Greece. Okay, Athens, Greece and you support... Okay, and... Žalgirio fanas. How long do you support Žalgiris? I started support from 80s, from Sabonis era. Yeah, too. Sabonis was very famous in Greece at that moment. After I met my wife. So she's Lithuanian, right? So it was a destiny for me. Šiandien yra Europos saugaus eismo diena ir šiandien yra penktadienis, 13. Tai mes paklausinėsime svečių, kaip jie mano, kuri žalgirietis yra didžiausias velnės už automobilio vairo. Pažiūrėjom. Vienareikšmiškai Ūlė. Vienareikšmiškai? Kodėl vienareikšmiškai? Nes jis iš Kauno. Gal Arnas Butkevičius? Arnas Butkevičius. Arnelė, tu nedorelis. Evansas. Evansas? Kodėl taip galvoji? Nežinau, man atrodo, kad jis labai taip greit viską daro staigiai ir... Kaip ir aikšteliai, taip ir už vairą, ne? Aš galvoju, kad Butkevičius, nes jis toks ramaus veido, bet supranti gali, kad būt, kad už vairą jis varo ant pipso, žinai. Netrukus Kauno Žalgirio žaidėjai žengs pirmą kartą šiais metais į Eurolygos areną. Let's go! Žalgirio arenoje sutikome ir žinoma legendinį Robertą Javtoką. Robertai, žiūrėkit, kai jūs žaisdavot, aš žinau, kad naktim būdavo greičiausiai sunku užmigt po rungtynių, kai buvo organizacija, buvo sunku užmigt po rungtynių. Kaip yra dabar, kai jūs esat, pavadinkim, žiūrovas tiesiog? Kaip miegat naktim?
Iš tikrųjų, mėgo gerai, bet visada smagu ateiti, pažiūrėti, palaikyti, aišku. Pačių rungtynių metu nervuojas, bet namuose tikrai užmėgau gerai. Ok, nebėra problemų. Šiaip išlaikę sportinę formą tikrai pavydėtina. Tai mano klausimas, ar dar krepšinį mėgėjiškai, nežinau, pažaidžiat, ar palaikot formą kitais būdais? Krepšinio, kai išėjau, taip ir baigiau. Tai va tos porą rungtynių, kurias čia buvo, nežinau, dėl žiūrėjau padarę, bet šiaip krepšinio visiškai. Ok, šiek tiek ramesnis gyvenimas, ne dabar turbūt? Tenisas, šiaip palakstymai, bet šiaip aktyvaus sporto tokio nebėra. Žiūrėkit, šiandien mes klausinėjame su fanu, kaip manot, kuris žalgirietis iš dabartinių yra didžiausias velnės už vairo? Neįsivaizduoju, blemba. Lukas, aišku. Kas... Lukas? O gerai, o kas yra? Mėliausi visada būna agresyviausi. Aš žinau, kad turėjai klausimą kažkada, ar atliktum kažkokią kolabą su kokiu nors žalgiriečiu, bet kaip manai, tiesiog tavo manimu, kuris yra kiečiausias dainavime, nebūtinai repas, trepas ir panašiai? Butkevičius. Ir vastinis klausimas, šiandien klausinėjams ir galiu, kaip manai, kuris žalgirietis yra didžiausias velnės už vairo? Manau, gal... Birutis? All right! Birutis varo viršit greitį aikštelę. Ką tik po rungtynių, ką tik buvau ir Žalgirio rūbinėje, turėjau labai daug inside'o. Tai po Žalgirio rungtynių gavau šiek tiek iš administracijos komplimentų, kad visai neblogai čia gavosi. Tai gavau Žalgirio klubo nario rinkinį, kuriame buvo ir šis nuostabus šalikas. Tai jeigu jūs norite tapti klubo nariais, nueikite į Insider platformą ir ten pasirinkite klubo narystę. O šiaip, palaikykit Žalgirį ir susitiksim kitose Žalgiris backstage laidose. Let's go, su pergale!